Nu ką, vėl išsirašėm pasivaikščioti. Dabar esame čia, kur vandentekis. Ir kas pirmas vaizdelis atėjusį vaizdą. Matosi, sodininkai palikę savo šiukšles. Galim užfiksuoti. Mano šuo jau per dusą dar neišėjęs pasivaikščioti. Vat ką reiškia sėdimas ir gulimas gyvenimo būdas. Tai va taip va sėdi. Net ir šuo, žiūrėkit, iš senas nepaina, bet jis irgi, kai visą laiką guli sėdi, jam jau irgi sunku. Nu ką čia mes nufotkinsim. Ta pušelė tokia įdomi. Nu ką, nuotekų valymo įrenginiai. Tai kažkotas čia, ką čia tokį nufotkinti. O pušelė įdomi irgi išsikerojusi. Akmuo ant kelio. Akmuo ant kelio. Gal ir šuniukas į kadrą įeis. Mūsų vaizdelis. Pabandom kažką nufotkinti. Su vabalais. Upė, tukelis. Gal ką įdomaus rasim. Tokia va šaka nusausėjus. Ir aduvančiakai visai neblogai būtų nufotkinti. Aras jau prigulė. Batarkė mano jau irgi, aš sakau, šitie GoPro kamerų batarkės jau tokias labnas. Aš nežinau, kaip čia veiksmo kamera ir tokias labna batarkė. Nespėjau pafilmuoti, nu jau smigo. Nu va toks įdomus ąžuolas. O vien varnėnai. Karai nebepaeini jau, nebenori saulė. Čia irgi matosi susibūrimo vieta. Porelių. Arai, labai norėjai pasivaikščioti. Žalios spalvos atspalviai. Aišku, aš nelabai reklamuojuosi, nelabai čia ką žinote mano puslapį, nu bet kai atras, pasižiūrės visas serijas. Čia pirmas tos serijos gal tokios irgi prastas. Nes aš dar, kaip sakant, vaikštau po tokius vietas, kur nelabai ką fotkinti yra. Bet paskui gal labiau čia mieste būtų daugiau vaizdą. Bet ten nespėtum fotkinti. O čia grinai ieškok ką nufotkinti. Tai kas kaip radybos. Mieste tai tenka, ten eisi gali čia leistam viską fotkinti. Na va. Jaunystė, senatvė ir mirtis vienoje kekėje.
Gyvybė lipa ant kito. Čia toks irgi įdomus vaizdelis. Senas su jauna vejasi kitą. Arai. Arai.